Taigi, šį kartą pristatysime šviečiančius LED spinnerius. Jie yra dviejų rūšių. Kaip matote, klasikiniai yra tokie, kur šviečia visos trys lemputės. Kiekvieną lemputę galite išsijungti. Tiesiog paspaudžiant šitoj vietoj. Vieną kartą paspaudęs mirksi taip, antrą kartą paspaudęs mirksi taip, o trečią kartą išsijungia. Jų veikimo principas toks. Kito tipo LED spinneriai yra tokie, kurie turi tiesiog vieną lemputę, turi jungimo mygtuką. Čia. Įsijungiat. Ir jų veikimo principas yra toks, kad jie šviečia ir užrašai matosi. Kaip matote, užrašas happy. Kita, kad pasukus kitoks užrašas. Pas mus per daug šviesos, todėl nelabai matosi, bet supratote, kaip veikia. Visi jie turi LED baterijas viduje, tiesiog kaip nebešvies, pasikeisit ir turėsit vėl naują spinnerį. Prenumeruokite mūsų kanalą ir žiūrėkite kitas apžvalgas. Iki.